Привет. Пермин! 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 Кайра! Кайра! Ai geras, ai geras, 300 metrų turim, šūkšt, ai geras, manęs nebemato jau. Jau ne vien matyti šunt. Ai geras, atnešk. Atsimatavom 300 metrų, su mašina atvežėm, padėjom damiką ir nusintim Bastį. Vieną bėdą, Bastis iš tokio atstumo manęs nebematė. Daug. Ai gerutis tu mano. Vaikščiok. Ai geras, ai tu geras, ai geras.